galvoju, kad buvo tokios įdomios rungtynės, manau, kad vyrai stengiasi, kovojo, bet pritrūko kažkur tai sprendimų geresnių. Vėlgi atidavėm labai daug taškų neprotingose baudose, jau kas, sakau, čia jau reikia juos priskaičiuoti, jeigu iki vasario mėnesio nesusitvarkėm, ko gero nesutvarkysim, bet sakau, kažkur mažos detalės, nekalbu apie gana gerus metimus, gale rungtynių truputį mus pristabdė šiandien ir sakau, negalvoju, kad varžovų komanda labai daugiau nusipelnė laimėti, bet yra rezultatas toks, koks yra, sakysim, ir šiaip. Kevinas Pangosas labai gerai pradėjo rungtynes, 12 taškų, bet po to per 3 kėlinius vieną, ką padarė Chimki gynyba, bet išjungė į žaidimą, kiek tai buvo svarbu Žalgiriui. Chimki pradėjo keistis ginamaisiais, mes jau tą matom labai daug ir tikrai turi tam fantastinę sudėtį, sakysim, labai aukštus gynėjus, labai mobilius aukštus. Ir čia yra klausimas tik tai vienas, sakau aš. Žinote, 100 metų, kada savo žaidėjus kaltinsiu, žinau, kaip jie dirba, o Kevinas darbo fazė yra numeris vienas. Jeigu jie žaidžia visą laiką switch all gynybą, tai kodėl pas mus tik tai 8 offensive reboundai? Nes kiekvieną kamuolį tu eini kovoti prieš mažesnį žaidėją, tai tu turi absoliučiai dominuoti lentą. Ir mes to nepadarėm. Kažkur, sakau, pritrūko kietumo, kažkur pritrūko sprendimų. Kažkur paprasčiausiai žaidžiam prieš labai gerą komandą ir kiekvienas iki galbūt tam Žalgiriui reikia perlipti per save, norint išlošti ir reikia pripažinti, kad tikrai šiandien mes per save neperlipom. Kokios būklės žaidė Brendonas Deivisas, jis buvo tik po lygos ir kaip vertinate tą pasirodymą jau po pertraukos galbūt iš to? Aš galvoju, labai prastai pradėjo, paskui išpildė būtent tą, ką mes iš jo norėjom. Sakau, Paulius visą laiką buvo išimtas iš rungtynių su baudom. Bet irgi kai kurios baudos buvo mūsų plano nevykdymas ir sakysim, aš galiu prisiimti atsakomybę už Gilo 3 tritaškius, nes rizikavau. Bet jeigu tu duodi 3 tritaškius, tu negali dar duoti ir 7 baudų ir 2 prasiveržimų, kurie baigėsi dar 4 taškais. Tai vėlgi kažkur pritrūksta sprendimų, pritrūksta galvos ir sakau, galbūt nebuvom taip šiandien pasiruošę iki galo kovoti, kaip visą laiką tą darom, o ypač pritrūko, sakau, sprendimų. 23 taškai per 4 kėlinį, per daug, ypač su tuo tritaškiu ant galo, ko Chimkai jau garsėja pastaruosius 3 metus, pradant nuo Vialcevo, baigiant Haniką. Ar ten po rungtynį ir kilo konfliktas dėl to metu? Ne, ne dėl to, aš čia buvau nepatenkintas dėl to, kaip elgiamasi yra ir sakau, pasakiau, ką norėjau pasakyti, bet manau, kad tokių problemų iškils ir daugiau, čia jau sakau, man ta trenerio, sakysim, profesija yra nauja, bet aš galvojau, kad bus viskas visai kitaip, kai kuriuose situacijose daugiau aš jos nekomentuosiu, nieko čia daugiau jim nepasakosiu, kad neaštrintumėt, bet galvojau, kad treneriai gerbė vienas kitą truputį daugiau. Iki 4 kėlinio Paulius Jankūnas buvo sužaidęs labai gerą atkarpą iki 4 pražangos. Po to ketvirtam kėlinys pasirodė tik 38 minutę. Koks buvo tos sumanimas? Buvo sumanimas tos, kad Brandonas labai gerai žaidė. Brandonas labai gerai žaidė ir tuo metu mes absoliučiai buvom rungtynėse. Ir sakysim, tikrai prieš jų besikitantį gynybą mes visą laiką atrastavom Brandoną. Ir kažkaip laikiau Paulių iki pat galo, o paskui sakau, mes pralošėm grinai dėl kvailų baudų. Viena buvo padaryta prieš Gilą, kita buvo padaryta prieš berods Švedą ir kita buvo padaryta prieš nepadaryta, o prasileistas Hanikatas ir kažkur susikeitimuose buvo pamestas tritaškis iš kampo, kur nežinau kodėl, bet nebuvo šviežumo galvose ir sakau,
Deja, buvome nubausti, varžovai ir toliau metė aibė tritaškių ir, sakysim, ant galo jie to nubaudė, bet dar prie to prisidėjo labai kvailos baudos. Treneri, kiek trūko šiandien Antano Kavaliausko? Galim šnekėti, kad trūko, bet yra kaip yra. Šiandien Artūras Milaknis pirmą kartą nuo lapkričio pabaigos nepelnė net taško. Kiek jo trūko irgi? Yra daug elementų be tų metimų. Sakau, mes žinom, kokia yra jo rolė. Kita komanda nekvaila irgi žino, kokia yra jo rolė ir tikrai jį dengs. Yra dar daug dalykų atlikti ir kaip padėti komandai. Gali nugriūt ant kamulio, gali paimti kamulį, gali padėti kažkur. Ypač, jeigu tavo situacijoje yra nemetantis metimas. Suvesti viską į metimus būtų labai pigu, aš galvoju. Mes šiandien galbūt Chimki nenorėjo už mus daugiau laimėti, bet mes tikrai už juos nenorėjom daugiau laimėti. O Žalgiris prieš tokias galingas komandas su tokiom sudėtim gali tik tai pastatyti begalinį norą ir tą. Šiandien pritrūko. Kažkur nenukrito man kamuolio, kažkur detalės mus nubaudė. Gavo šansą Paulius Valinskas pirmoji rungtynių pusėje, antroji nebežaidė, kažko nepadarė toj pirmoji? Ne, galvoju, kad tikrai normaliai įsitraukė ir tuo metu buvom rungtynėse ir tikrai, sakysim, minutės buvo gana normaliai suskirstytos. Nemanau, kad nei vienas žaidėjas žaidė, kaip matome, Akselis su Kevinu žaidė po 30, tai galvoju, kad reikia remtis daugiau patyrusiais žaidėjais. Tai, sakysim, tuo ir pakomentuočiau. Sekmadienį laukia svarbios rungtynės LKL'e. Kiek galimybių, kad Kavaliauskas iki tol pasveiks ir kokia Beno situacija? Sunku atsakyti. Abiejais klausimais sunku atsakyti. Tikrai paprašiau Beno, kad pasistengtų padaryti 100% apšilimą. Sakysim, po apšilimo pasakė, kad skauta jam tą raumenį dvigalvį. Antano yra konkrečiai laukimo situacija. Šiuo metu temperatūra yra labai aukšta ir situacija nelabai kokia. Tai kad nežinau. Продолжение следует...